Lukai, atvažiavai? Jo. Ką jauti? Skausmą. Ne, šiaip tai prikolas, net pradės po 100 kilų slipint kokias. Į priekį? Ar kur? Ar stabdant? Ai, pasabdžiau ir vos neužsimušiau, tai paskui kokį 2 kilų nesipidinau, tai paskui prisiveržė. Prisiveržė, o. Ok. Kaip tu? Kaip tau sekės? Man labai gerai sekės, nes aš čia. Nors vienu momentu netikėjau. Irgi užkupo lietus? Ne, buvo tiesiog nuo mono. Nu, davai dar. Įspūdžiai. Žinau. Išvažiavau 20 minučių anksčiau. Taip. Tai su lyderiais ten pasivažiau pirmus 3 kilometrų. Su... Palauk, kitas fiksaras sakė, kad tau buvo sunku. Nes jūs kažkur buvot prasilenkę. Jo, jis paskui mane pralenkė, nes pasigėringas mažesnis ir padangos 3-2, tai žinai. O tai užteko padangų? Aš visiškai nepačiau oras, bet po... Atrodo, kad ant garų važiavau, žinai, jau prisėdė iki dugno vėjo. Ok, bet neprasimušiai? Ne, viskas žavys. Jeigu būtų prasimušę, būčiau vėjas, nes lopetėlių nėra. Nu, bent tas gerai. Nu. Ok, apdovanojimai, ką tik baigėsi. Thank you.